Tik įsėdę į automobilį apsidairykite. Ant galinės keleivio sėdynės nieko nėra. Vaizdo registratorius užfiksavo šį vaizdo įrašą. Jame matyti mobiliu telefonu kalbantis vaikinas. Kai staiga ant galinės keleivio sėdynės pasirodo kraupus veidas. Atsisukęs vaikinas tai pastebė. Ir be galo išsigandęs sprunka iš automobilio. Šis vaizdo įrašas buvo nufilmuotas pandemijos metu, per pačią pirmą koronos bangą. Vaikinas nufilmavo šius vaizdo įrašus ir įkėlė juos į savo socialinius tinklus. Vaizdo įraše matyti tuščias miestas, labiausiai lankytinos vietos taip pat tuščios. Jame nematyti nei vieno žmogaus. Prekybos centrai taip pat tušti. Pripažinkite, tai atrodo gana kraupiai. Ir primena fantastinius filmus apie apokalipsę ar visiškai dingusius žmones. Grupė draugų šventė gimtadienį ir puikiai leido laiką, tad jie nusprendė pasidaryti bendrą nuotrauką. Kaip ir viskas gerai, nieko neįprasto, tačiau už jų nugarų matyti kraupų žmogaus veido siluetas. Pamatę šią nuotrauką jie negalėjo atpažinti, kas ta mergina, ir be galo buvo šokiruoti, kadangi jos tą akimirką nebuvo šalia jų ir jie nėra iš jų draugų rato. Tad kyla klausimas, kas tai? Vyras nuolat matydavo keistą būtybę savo namo lange. Jis ją matydavo miegamajame vidury nakties. Tad jis nusprendė pastatyti vaizdo stebėjimo kamerą ir tai užfiksuoti. Vaizdo įraše matyti jis miegantis, kai po kelių akimirkų jis pašoka iš lovos. Ir įjungia šviesą. Ir lange pasirodo keista būtybė bei jos ranka. Kaip jūs manote, kas tai? Abejoju šio vaizdo įrašo tikrumu. Tačiau jis man labai patiko. Vaizdo įraše matyti miško keliu važiuojantis automobilis. Įdomiausia šio vaizdo įrašo dalis, jog operatorius pastebėjo danguje milžinišką neatpažintą skraidantį objektą. Kaip jūs manote, ar šis vaizdo įrašas yra tikras? Ar tai tiesiog ištrauka iš kažkokio tai filmo? Jeigu žinot, parašykit komentarą apačioje. Su 2016 metais pirmą kartą internete pasirodė šis vaizdo įrašas. Tiesioginės transliacijos metu reporteris ima interviu iš vyro. Tačiau ne interviu yra įdomiausia, o kairėje pusėje stovinti moteris. Praėjus kitai moteriai su pilnu vežimu lagaminu, ta moteris pradingsta. Jos nebesimato vaizdo įraše. Kaip galima būtų tai paaiškinti, juk visa tai vyko tiesioginėje transliacijoje. Vyras pastebėjo keistą sutvėrimą miške, šalia savo namų. Paėmęs filmavimo kamerą bei pakvietęs kelis draugus, jis nueina į tą mišką ir užfiksuoja keistą bei kraupią būtybę miško glūdumoj. Kaip jūs manote, kas tai per padaras?
Mergina nuolat jausdavo, jog yra ne viena kambaryje, jog su ja kažkas dar yra, kažkas nematomo. Jei miegant jį pajunta šaltį, po ko staigiai atsikelia, visą tai jį nusprendė užfiksuoti vaizdo stebėjimo kamerą. Po kelių akimirkų šalia stalo pasirodo tamsus siluetas, kuris kraupiai žiūri į tą merginą. Ji teigia, kad nieko savo akimis nematė ir pamatė tai tik peržiūrėdama patį vaizdo įrašą. Šis vaizdo įrašas buvo nufilmuotas Rusijoje. Vaikščiodami miškų grupė draugų užfiksavo keistą aukštą vyrą su kostiumu. Pamatė jį, jie pradėjo jį filmuoti. Ir po kelių akimirkų jis tiesiog pradingo. Šis vaizdo įrašas buvo nufilmuotas GoPro kamera. Jame matyti, kaip dviratininkas važiuoja siauru dviračių keliu. Pravažiavus tiltą, staiga iš už tvoros nukrenta keista būtybė. Sustojus dviratininkui ir atsisukus jį pradingsta. Ačiū, kad žiūrėjote mano video. Nepamirškite prenumeruoti mano kanalo. Taip pat kviečiu pasižiūrėti kitus video. Mane galite sekti Facebook'e ir Instagram'e. Visos nuorodos apačioje. Ačiū ir iki kito karto.